upelis ir dykuma. Šį pasakojimą surinko ir užrašė Aldona Kandroškaitė. Tolimoj šaly dunksojo aukštas kalnas. Savo didybę jis buvo vienišas ir liūdnas. Oi, skundėsi kalnas. Vienas tūksau čia, tuščiuose laukuose. Sunki uola ant nugaros, pečius spaudžia. Neturiu nei vieno draugo ir už tai esu toks nelaimingas. Prie kalno čiurleno upelis ir jis graudžiai verkė. Aš esu apleistas ir visų užmirštas. Mano šaltas vanduo ir todėl jame neplaukioja žuvys. Už upelio driekėsi dykuma, ji taip pat liūdėjo. Mane saulė kepina ir net žolė neauga. Kokia aš nelaiminga. Kartą atskrido mažas paukštelis. Jis ilgai skrajojo ir savo giesmėmis ramino ir linksmino upelį ir dykumą. Ir pagaliau nutūpė ant kalno akmens ir ėmė glostytis sparneliu jo kietą kaktą. Geras tu esi, paukšteli, atmerkė akis kalnas. Sakyk, ko tu nori, aš išpildysiu tavo prašymą. Sunki uola ant nugaros tau pečius spaudžia. Numesk ją, tą uolą, ir užtvenk upelį. Kalnas pasirašė, įtempė visas jėgas ir nubloškė į vandens išgraužtą gilią duobę tą savo sunkią naštą, kuri taip ilgai jį slėgė. Didelė sunki uola nusirito. Tuoj pat nurimo upelio verpetai. Vanduo plėtėsi, kilo vis aukštyn ir plačiai išsiliejo. Koks gražus ežeras, apsidžiaugė paukštelis, gerdamas jo tyrą vandenį. Mielas paukšteli, ištarė upelis, sakyk, ko tu norėtum, aš išpildysiu tavo prašymą. Paukštelis apsidairė ir tarė, pasuk savo vagą per dykumą, pakirdyk tu ją, ji trokšta ir kenčia. Subangavo upelis ir putodamas ant įkaitusio smėlio pradėjo raitytis ir veržtis į dykumą. Ir ji tuoj apsipylė žaluma.
paukštelį, sušuko laimingoji dykuma. Sakyk, ko tu dar norėtum? Patenkinsiu tavo prašymą. Paukštelis, supdamasis ore, sučireno. Padovanok man vieną savo gėlę. Imk pačius gražiausius mano žiedus. Suvilnijo žalias šilko kilimas. Kiekvieną pavasarį aš dabar žydėsiu ir džiuginsiu visus savo nuostabiais gėlių žiedais. Paukštelis nuskynė vieną raudoną žiedą ir prisegė jį prie rauplėtos akmens uolos. Koks dabar aš gražus! Pradžiugo žilagalvis kalnas. Skaidriame vandens paviršiuje aš matau savo didybę. Šalia manęs stovi uola, į ją galiu užsnūdęs atsiremti. Jau aš ne vienišas. Mano viršūnėje paukštelė lizdus suka. Tarpeklyje vėjas lopšinę dainuoja, nes jau greit išsiris maži paukšteliai. Dabar aš laimingas ir galiu kartu su tavimi, paukštelį, šypsotis. Į ežerą išsiliejęs šokinėjo iš džiaugsmo upelis. Dabar jau kalnas ir uola žiūri į mane. Mato, kaip meldynuose nardo antys ir gagena žąsys. Žiūrėk, ir gulbių pulkelis atskrenda. Dienos kaistroje mano tyrą vandenį kartu geria ir stirnelė, ir vilkas, ir kiškutis. Dabar aš galiu ramiai bėgti per platųjį slėnį į tyrą vandenyną. Jau žinau, kad mane visi myli ir aš visus myliu.